Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Sveikas. Sveiki visi, kas mūsų žiūri, čia mūsų eilinis epizodas ir pradėsim jį nuo mano ranto. Aš labai piktas, aš žiauriai piktas. Aš tiesiog netveriu savo kailį. Mes filmuojam paprastai vieną kamerą, bet šiandien mes nusprendėm filmuoti trim kamerom. Šita ir centrinė. Ir aš, man netelpa galvoju. Žiūrėkit, Huawei 30 Pro, jie turi periskopinį optinį priartinimą. Tai yra labai paprasta. Man visai atrodė keista, kaip galima padaryti kamerą, kuri turi būti lešis, negali būti storas, negali būti tele. Jeigu tele, tai nedaug tele ir jau tikrai nereguliuojamas židinio atstumas. Bet tie kažkokie kinai sugebėjo padaryti lešis atsispindi 5 laipsnių kampu ir nueina jau į teleskopinį zoomo mechanizmėlį, kuris yra išilgai telefono korpuso. Ta prasme, jau telefono storis jo neriboja, nes jis vaikšto išilgai, kaip kad Naut stylusas, tas pieštukas, kurį ištraukė. Samsungas, aš jau nekalbu apie iPhone'ą, šito dalyko neturi. Samsungas turi teleobjektyvą, turi du objektyvus, Nautas 9, kurį aš rodau pirštu. Turi du objektyvus, vienas iš jų yra tele. Ir jeigu tu nori filmuoti su teleobjektyvu, tai tu negali nustatinėti nei ISO, nei exposure, nei kadro, reiškia išlaikymą, nei kadro. Aš jau nekalbu apie tai, kad šitie gamintojai neleidžia filmuoti 25 kadrais per sekundę, kaip Europoje yra daroma, tik tai 30. Kodėl? Tokia tai yra fucking durniai užmigiant laurų. Ir tas liečia tiek iPhone'ą, tiek Samsung'ą, tiek iPhone'ą. Čia iPhone'as. Jis filmuoja savo natyve, jo viduje esančią programėlę, kuri yra, kai nusipirkė iPhone'ą. Mano ten yra ir ISO reguliavimai, ISO. Mano ten yra rankinis fokusas, kurį tu gali užfiksuoti. Nėra. Samsung'as yra truputį geresnis. Bet jis irgi yra šūdas. Kur eina Samsung'as? Yra, aš bijau atnaujinimų Samsung'o. Jeigu šio Samsung'o teleobjektyvas buvo kart 2, X2, buvo aišku, kad 2 kartus priartini, tai po atnaujinimo, žinot, kaip dabar žymimi objektyvai? Vienas yra 2 lapeliai fucking medžio, kitas yra vienas fucking medžio lapelis. Aš nežinau, kas bus per sekantį atnaujinimą. Turbūt iš vis nebus nieko tenai. Samsung'as. Ir Apple tai viskas aišku, ten tas žmogus mirė, Apple'as eina žemyn, jis šudėja. Čia yra objektyvi tiesa. Bet Samsung'as liktai inovatyvesnyje, liktai ten sėkmingai viską darydavo iki šiol. Kur jis nusirito su savo šitais produktais? Yra nesuvokiama. Tai čečienai gamins geresnės kameras telefone, negu jūs, kad gaminat. Natyvi Samsung'o kamera, kuri ateina su Samsung'u. Flagmanu, su Note 9, ar Galaxy 9. Mano ten yra nustatymas, kad automatiškai filmuoja sekantį klipą, kai prisikaupia pilnas klipas, kai ten 4 gigai, man atrodo, riba yra. Mano ten yra automatinis nustatymas, kad sekantį klipą filmuotų. Ne, jisai sustoja. Ir tu turi įsigyti trečių partijų open kamerą šiuo atveju. Kur tas nustatymas yra, bet open kamera neįeina į telefono protokolą ir jinai neaktyvuoja teleobjektyvo. Čia yra protų nesuvokimas idiotizmas. Kažkokie kinai padarė periskopinį teleobjektyvą, jisai jau ten juda viduj. Šitie, aš sakyčiau, kad kamera būtų netoks svarbus komponentas telefone, bet kad ne, jie ten įkariauja kamerų karus, mūsų kamera ten tokia, mūsų kamera geresnė. Padaryti sušikto priartinimo zoomo, padaryti, kad paprastuoju būdu būtų galima reguliuoti ISO, apertūrą, ten yra du fiksuoti dydžiai, gerai, exposure, gerai, labai piktas esu, čia aš keikiausi. Ne, čia dabar kaip tik ramus ir tyras palyginus kas to, kas buvo. Tai, aš pagalvoju, kad nufilmuot būtų faina. Jo, nesuvokiama, aš nesuprantu, kodėl jie taip daro. Ir iPhone'as, vat aš kalbu iPhone'ą dabar. Aš judinu rankom ir aš... mano ten yra profesionalus nustatymai, exposure, aš jau šnekėjau. Ne, nėra. Manot, toj programėlėj yra settingai? Manot, brangaus iPhone'o kameros programėlėje yra settingai? Jungus kameros programą. Manykite iš naujo, nėra ten jokių settingų.
Juos tu eini per kameros settingus, ten jau randi kažkur tai, per aplinkinius kelius. Ir čia yra ne šaudinas Samsung, čia yra fucking iPhone'as. Toks pat šaudas. Pirkčiau Huawei Pro 30, bet man neleidžia mano įsitikinimai pirkti komunistinių dalykų. Aš puikiai žinau, kad pilna komunistinių detalių šituose prietaisuose. Bet... Gerai, pradėkim. Šios dienos temos jau matėte. Ukrainos rinkimai, Audriu, tavo eilė. Nu ką rinkimai? Supranti, bet aš žiūriu, kaip reaguoja mūsų, tarkim, pavadinkime, į politinių elitų, to, kuris domės rinkimais Ukrainoje. Visą tą reikalą aš... matau tiesiog tą dežavių į tai, kas dėjosi prieš porą metų, kai vyko Amerikos rinkimai. Mm-hmm. Kai staiga lietuviškas establishmentas politinis nusprendžia, kad štai tas kandidatas yra blogas, šitas kandidatas yra geras, visi pradeda sirgti už savo mylimą kandidatą ir pasakot, koks pabaisai yra antras. Nu, žmonės atrodo, jau turėjo pasimokyti iš Trumpo ir Hillary Clinton istorijos, kurgi buvo pasakojama, kokia yra gerulė Clinton, koks pabaisa rusam prasidavęs yra Trumpas. Dabar vis prie vieno, Porošenka, dabartinis prezidentas, yra gerasis, jisai už Europą, už NATO, jisai prieš Rusiją, jisai provokarietiškas, vadinasi, varom už Porošenko, supranti, nors, žinoma, įtakos, tai kokią įtaką gali turėti mūsiškai pašnekėjimai, supranti, Ukrainos rinkėjų pasirinkimui, nu lygiai nulis, bet vidinis susipompavimas, kad Porošenka gerietis, tas jo konkurentas Zelenskiai, jisai yra aktorius, pajacas, šito oligarcho Kolomoiskio marionetė, jis ten turi kažkokį tai, turbūt turi kažkokį tai ryšių Rusijoje, ir jeigu jisai taps prezidentu, tai Ukraina pabėgs atgal į Maskvos glėbį. Nu negalima būti tokiais, atsiprašant, durniais. Tvarkoj, darykim prielaidą. Na, šalia to, kad mūsų meilės, nemeilės, jokios įtakos ukrainiečių pasirinkimų neturės. Tai pirmas dalykas. Dabar, kiek tos meilės, nemeilės pagrįstos? Bet tvarkoj, darykim prielaidą, kad Porošenko sako teisybę ir iš tikrųjų Zelenskis yra oligarcho Kolomoiskio marionetė. Gerai, lyginam Porošenko ir Kolomoiskį. Vienas oligarchas, kitas oligarchas. Nu, Kolomoiskis turi truputėlį daugiau pinigų už Porošenką, bet tenai skirtumas, na, kai skaičiuojama, pas vienas milijardai skaičiuojamas ir pas kitą milijardai skaičiuojama. Vienas prie vieno. Porošenka turi nuosavą televizijos stotį, Kolomoiskis turi nuosavą televizijos stotį. Vienas šokolado karalius, kitas tenai kažkokių bankų ir metalų karalius. Nu, skirtumas yra, bet vienodai. Porošenko, kai jisai pirmą kartą ėjo prezidentų rinkimus, jisai turėjo didelį biznį Rusijoje. Jo šokolado fabrikai dirbo Rusijos rinkai, pačiam Lipetskė Rusijoje jisai turėjo didžiulį šokolado fabriką. Taip kad teoriškai irgi buvo galima sakyti, kad Porošenko tenai, žinai, Rusijoje parištas. Kolomoiskis, na, aš tenai žiūrėjau, ten fel, nežinau, gal jis ir turi kokių ten tai ryšių Rusijoje. Bet šiaip jau Rusija yra išdavusi jam arešto orderį kalti nusikaltimai žmonijai. Nes... Kada vyko Ukrainos revoliucija ir Rusijos agresija, Kolomoiskis, kurio biznio interesai yra tenai šalia Donbaso ir Odesoje, jisai iš esmės iš savo kišenės suformavo savanorių batalionus, tarp tokius legendinius kaip Donbasas ir Azovas, ir Raidaras. Jisai paskelbė, kad už kiekvieną sugautą rusų teroristą moka po 10 tūkstančių dolerių už galvą ir mokėjo. Jisai iš esmės už savo lėšomis ir savo iniciatyvą, kadangi ten jis iš tikrųjų yra gerbiamas, mylimas lyderis tuose kraštuose, jisai atmušė iš rusų, jis jau neleido rusų į Depropetrovską, dabar Dnipro, ir į Odesą, ir Mariupolį atmušė jo batalioną. Azovas, supranti, tai Kolomoiskio batalionas. Ir jisai atmušė iš rusų Mariupolį. Tai dabar sakyti, kad šitas žmogus yra prorusiškas, spašau, reikia būti... durnium, veisliniu durnium. Antras dalykas. Na, pereikim prie paties Zelenskio. Pajacas, jogdarys, dar kažkas, tai tau to nieko neprimena iš mūsų politinių rinkimų istorijos. Primink. Valinsko partija. A, taip. Pajacas, jogdarys.
Palaukit, Hebra, nu, ar Valinskas, ar prieš tai ėjęs Šerienas, kuris pirmus prezidento rinkimuose irgi dalyvavo 2002 metais priministrų labai gerai pasirodė pirmam turė, jie pirmiausia yra rimti verslininkai, kurie daro biznį, kurie moka daryti biznį, kurie turi išsilavinimą. Valinskas teisininkas, Šerienas ekonomistas, Zelenskis irgi ekonomistas, tarp kitko. Jisai turi savo didelę biznio struktūrą, ten dirba keli šimtai žmonių pas jį. Jisai kūrė savo tas laidas labai sėkmingai, kurie jas gerai pradavinė. Ir šiaip tai visi sako, ukrainiečiai jį renka už jos sceninį įvaizdį, kuris prezidentą vaidina. Aš tikiu, kad galbūt. Bet nereikia manyti, kad jisai juokdarys, tai jisai iš tikrųjų juokdarys yra. Ne, tai yra talentingas verslininkas, kuris kartu yra talentingas aktorius. Žinai, čia, mano tikiuosi ir tavo taip pat vis dar mylima Rasa Juknevičienė. Taip. O čia vakar ar šiandien Facebook'e tenai diskutuoja, kad vat, aš kaip pasižiūriu, supranti, į Karbauskis šitą serialą sukūrė kaip apie save, dabar tenai šitas Zelenskis irgi vaidino prezidentą, matau vieną ranką. Sako, vėlgi žiūrim į Lietuvos praktiką. Pirmas kartas, kai išleidžiamas aktorius į prezidento rinkimus, tai patys pirmieji prezidento rinkimai ir Vilkaitis vaidina kandidatą, tenai su lozungu prezidentas įkalė, kalą tenai kažkokį tai baslį, ten dar kažką tai. Visi puikiai supranta, kad matomas žmogus, jisai visados yra mėgstamas rinkėjų, tuomet tam tikros rinkėjų dalies. Toliau, Valinską mes jau aptarėme. Valinskas pasirodo labai gerai su savo visa aktorių, dainininkų ir šokėjų partija. Tam pas Seimo pirmininkų. Buvo ne pas blogiausias Seimo pirmininkas, tarp kitko. Dar ir trumpai buvo. Bet, jo. Iki Valinsko buvo kas? Uspaskichas? Neatsimenu. Plauk, Uspaskichas. Seimo pirmininkui jis buvo? Ne. Bet Uspaskichas labai laimė rinkimus 2004 metais Seimo. A kuo jis laimė? Dviračių žinios ir geras vaizdelis. Mhm. Iki tol, šitas, palauk, aš dabar galvoju, kas čia dar iš to aktorių pas mus buvo. A, tiesingai, tai vat Šerienas, 2002 prezidento rinkimų kampanija, puikiai pasirodantis. Kokio čia dar reikia ieškoti iš užsienio atėjusių rankų, kuriuos pieštų scenarijų, kai mes pas save Lietuvoje turim puikiai atidirbtą schemą, kuri rodo, kad žmogus, kuris pastovi rodomas ekrane arba pats, arba jo įvaizdis, nu ten jūs pasikai, tai vaidindavo, kaip ten jis vaidinosi, Gurkichas, jo? Taip. Tai jisai paskui atitinkamai labai gerai pasirodo per rinkimus. Tai vadinasi, tai ar tam pačiam Karbauskiui reikėjo ieškoti, pavyzdžiui, kažkur tai užsieniuose, su pas Rusijoje, ar jisai galėjo pasižiūrėti, kas čia pas mus dedasi. Na, nereikia ieškoti sliekų ten, kur jų jie nesiveisė. Svarbiausia, man, kur iš tikrųjų, kas šiek tiek kitaip yra mūsų santykyje su Ukrainos rinkimais šį kartą, tai kad jeigu prie Trumpo mes turėdami galimybių beje daug prieiti prie jo dar per rinkimų kampanijos metu, mes tenai jo busiškai visi bėgo nuo jo kaip velnės nuo kryžiaus, tai ačiū Dievui šį kartą prie Zelenskio mes jau turim žmogų. Aivaras Abromavičius, visiems gerai žinomas, dešiniųjų pažiūrų konservatorių buvęs, netgi prašomas kandidatų į Vilniaus merus, tos jis sakė tiesą, jisai buvo taip pat svarstomas, kad tuo atveju, jeigu konservatoriai būtų laimėję praeitų Seimo rinkimus, jisai būtų į ministrus siūlomas. Jis sakant, nu, tikrai rimtas žmogus ir tikrai neprorusiškas. Jisai dabar dirba su Zelenskiu. Aš nežinau šito. Nežinojai? Ne. Ne, jisai yra Zelenskio konsultantas, jis organizuoja jos... Abromavičius šiaip kokybės ženklas yra. Būtent. Jisai organizuoja susitikimus su Ukrainos verslo bendruomenės, jisai, nu, jisai pats yra pakankamai įtakingas Ukrainoje, ypatingai su jais progresyviaisiais verslininkais. Taip. Jisai, na, kaip jis pats sako, dar klausimas, ar jisai eis, tarkim, kokį nors komandos, kaip bus formuojama jau Zelenskio, jeigu jisai laimės, pavyzdžiui. Mhm. Bet jisai, na, jau yra tas žmogus, kuris yra šalia jo, ir jisai pats atvirai sako, klausykit, na, jeigu mes sakom, kad Zelenskis yra tušės popieriaus lapas, kuriame galima belenką rašyti, tai eikim ir rašykim.
Aš mačiau Jūrmalai, kažkas papostino, Zelenskis Jūrmalai darė stand-upą ir tai buvo iki apsivėmimo šlikštų žiūrėti. Galbūt aš... Zvarė labai pigiai, labai blogai, zvarė ant Ukrainos, bet varė, žinai, kaip žemiausios prabos saviplakininkas, vat kaip kokia ten Hana tokia yra humoristė buvusi, vat tokio man... lygio šūdas buvo. Bet tai aš, kai nežiūriu televizorius, man tai yra... Žinai, aš pilnai tikiu, kad jisai... Bet aš tik tai tą mačiau. Aš pilnai tikiu, kad jisai varo še. Bet tas še yra gerai perkamas Ukrainos visuomenės. Ten Jūrmalai buvo, ten rusai sėdėjo, spėjo daugumą. Nu, bičias daro biznį. Aš tiesa nežinau, kuriais metais tai vyko. Na, gal tai vyko seniai. Ne, bet aš turiu sakau, kad mes dabar, aišku, mūsiškiai, kodėl jie taip už Porošenką. Nes prie Porošenkos yra geras prieėjimas mūsų visų. Jisai myli lietuvius, jisai važinėja nuolatos į Lietuvą, mūsiškiai važinėja į Kijevą, supranti, na, tokia skamba pilnas sutarimas, draugystė, meilė ir kas tik tai nori. Bet čia ne tik Porošenkos ir mūsų establishmento faktorius. Aš manau, kad Lietuvos įvaizdis Ukrainos visuomenės akise... Ne, tai apie ką ir kalba. Tai... Ir labai lengva bus tiltus su Zelenskiu padaryti. Tai būtent, supranti, mums nereikia dirbti su konkrečiu Porošenka ar konkrečiu Zelenskiu, mums reikia dirbti su Ukrainos politiniu establishmentu ir su būsimoju Ukrainos prezidentu. Bus laimės Porošenka, labai gerai seni ryšiai, laimės Zelenskis, labai gerai nauji ryšiai. Tai baikim demonizuoti kandidatus, tuos svetimus. Išsėmėm šitą. Taip, visi vien, bet dabar biškiai toliau važiuosim. Vakar aš buvau Rakse, kurį rekomenduoju armėnų restoranas Oleto plente. Ir atėjo, žinot kas atėjo į restoraną? Pasidarė labai išlikštuš ir pasidarė gerai, kad aš jau buvau pavalgęs. Atėjo tas bežionė, Jekeliūnas atėjo su savo sakiniais ir su savo barodavkiam. Tai va, tai buvo labai išlikštu ir mes apie jį dabar ketinam pašnekėti. Žinai, Algi, aš į tą, kai jie tyrino, sugalvojo tą savo komisiją, ten krizę įtyrti, maždaug kaip Kubilius tvarkėsi su krize, kai jie ten pradžioje kūrė, aš ten čia, ai, nu, sakoma, vaikutis nori pažaisti, degul savo žaidžiasi, vis tiek nieko neras. Jis yra rašo tipo durnius. Supranti, tai yra blogiau, tai yra durnius iniciatyva. Tai Račas irgi toks buvo. Nu, galbūt. Aš Račas toks ir jau. Bet jis tai pagėžingas yra. Tai kaip Račas? Jis yra piktas. Jisai nekenčia visų, kurie už jį protingesni ir geresni, o tokių yra labai daug. Jisai prašėsi dirbti į Vilniaus banką, kai ten Nausėda dar buvo ir ekonomistų. Aišku, jį ten prametė, nieks jo nežiūrėjo, nes nu, kam jis reikalingas buvo. Nes durinis. Ja. Jisai dirbo su Vilniaus kredito unija. Kuri paskui sėkmingai bankrutavo, nu jisai sako, aš tipo, jos tik tai konsultavau, šiai nieko dėtas, nu tvarkoja. Bet vis tiek jį imdavo tik tai toks lygis. Ir dabar šitą žmogų išrenka į Seimą, jisai atsisėda į Seimo biudžeto finansų komitetą ir pradeda, ne tik, kad jam vadovauti, jisai pradeda tyrimus daryti, kai protingi žmonės protingai susitvarkė su krize. Nu, aš sakiau, tu tyrk, buvo tų komisijų Seime daugybė, graužinėje komisijas tai darydavo, tyrdavo kažką, tai skardžius komisijas turėjo, tai tyrdavo, nu kaip, galiausiai viskas išklūdė, ir visi pamiršta, jau niekas nesušnekėtų iš atminties, kokios ten komisijos buvo. Bet šitas Jekeliūnas pradeda žaisti bankų patikimumo kortą. O čia yra fucking baisus dalykas. Bankas valstybėje, bankų sistema, tai yra nu, valstybės stuburas finansinis nervas visas. Tu sugriauk pasitikėjimą bankais ir sugrius visą ekonomiką. Ir supranti, buvo toks dabar jau amžinasilis, labai garsus Amerikos rašytojas, rašė politinius technotrilerius, Tomas Klensis. Vienas mano mėgstamiausių autorių apskritai. Tai daug kas jį mėgsta. Ja. Ir vienojom... Vienam iš savo romanų jisai parašė tokią mintį, kuri man įstrigo ilgam. Jisai aprašo ten tas pagrindinis veikėjas, Džekas Ryanas, jis tuo metu beros prezidentu jau būtų tapęs Amerikos. Ir Japonai organizuoja Wall Street'o finansinės sistemos griūtį. Staiga dingsta įrašai apie atliktas finansinės operacijas ir visi pasimetė paniką ir panašiai. Vadinasi, jis važiuoja su savo asmens sargybiniu ir ten kalbasi apie tą įvykusią krizę ir
Rainas sako, žinai, aš sako, ant tavęs noriu tiesiog patikrinti, ką aš noriu pasakyti Amerikos visuomeniai. Ta krizė. Žinau, sako, atleiskit, prezidentė, bet aš, sako, aš ne ekonomistas, aš psichologiją baigęs. Tai Rainas sako, labai gerai. Jis sako, ekonomika, finansų rinkos, bankai, tai, ne apie, tai yra apie pasitikėjimą ar apie žmonių psichologiją. Visa bankų sistema, ar tai būtų Lietuvos, ar tai būtų Lenkijos, ar tai būtų Europos, ar tai būtų pasaulinė, paremta pasitikėjimu bankais. Kad bankė sėdi protingi žmonės, kurie saugos savo indėlininkų pinigus, kurie kaups pinigus savo akcininkam ir kurie protingai dalins kreditus, kad maksimalus jų kiekis būtų sugražintas. Tai yra, ir kada pradedama aiškinti, kad bankai čia plėšikauja, kad bankai grobia, kad bankai terorizuoja Lietuvos piliečius, tu pažiūrėk, kokios antraštės dabar tada Delfija, ten kažkoks išlenda tipelis, kuris ten jau 10 metų kovoja su bankų sistema ir aiškina, kad Skandinavo bankai terorizuoja Lietuvius. Čia jau iš kurių keiktis norisi pradėti. Nesikeikti, nereikia. Ne, tai aš žinau, kad nereikia keiktis. Ir supranti, ir Jakeliūnas dabar, kol jis ten aiškinosi, kas ten buvo, ką ten Kubilius darė, ką ten Šimonytė darė, ką ten kiti darė. Nu, tai sakau, tai buvo vaikas žaidžia, supranti, smėlio dėžėje, netrudykime jam, tegul žaidžia. Dabar vadinasi, jisai paskelbė, kad per krizę bankai plėšė lietuvius. 8, 9, 10 krizę? Jo, čia 8 metų ruduo, 10 metų pavasaris, paskui tenai viskas nurimo. Tai skaityk 2 metai, kur buvo pati baisiausia Lietuvos krizė per ketvirtį amžiaus. Taip. Ir tai čia dar pusė velnio, kad pliešė. Jisai pasako, kad vat, mes čia suskaičiavom, kad bankai neteisingai užkėlė palūkanas ir neteisingai paėmė iš jūsų 700 milijonų eurų. Ir supras, mes dabar tuos pinigus atsiimsim ir gražinsim jum. Vantė, o čia yra, tai yra bolševikai šitai belgdavosi. Bet čia yra sąmoningai daroma prieš rinkimus, aš spėjau. Absoliučiai. Tu žiūrėk, visa šitas dalykas yra išsukamas tiksliai ant prezidento rinkimų pirmo tūro. Mhm. Iki kurio liko kiek čia, mėnesis nepilnas. Taip. Ir tai aiškiai taikoma į du pagrindinius Skvernelio konkurentus. Tai yra Gitaną Nausėdą, kuris buvo Sebo patarėjas ilgus dešimtmečius. Ir Šimonytė, kuri buvo finansų ministrė per krizę ir tvarkė visus tos dalykus. Ir paskaityti, kas rašoma ir kalbama dabar, tai ypatingai komentarus, kad plėšia, užkėlė dar kažką, tai klausykit to. Aš jau neiškinčiau, parašiau Facebook'e, tą dalyką persispaudino Delfis netgi šeštadienį, pirmų numerių idėjo. Tai aišku, klikbaitinį antraštį, ten bičiulis fantastiškai praturtėjo ir panašiai, bet yra paprastas reikalas. Visi kažkaip pamiršta, kad bankai dirba ne tik tai su skolininkais, kurie skolinasi iš bankų pinigus ir kurie paskui turi atidavinėti. Ja. Skola bankui, o kada krizė palūkanos išaugo, jie tikrai buvo sunku ir dalis ten bankrutavo netgi. Bet yra kita pusė bankė. Tai yra indėlininkai, kurie patikėjo bankui savo pinigus. Ir žinai, aš labai gerai atsimenu 95 metų krizę, kada Šleževičiaus komunistinė vyriausybė, nu LDP vyriausybė, jie taip gerai tvarkėsi, kad bankrutavo. Sekundė? Ui, ne, tai sekundės čia dar iki to, čia aš jų neskaitau bankais. Ne, bet tai buvo, kai išlėkė velniop praktiškai visi didžiausi Lietuvos bankai. Lietuvos akcinis inovacinis, ten dar keli, laibas vadinamasis, Tauro bankas, na, aš jau dabar visų 13 bankų. Ir jie taip žlugo, ir žmonės, kurie buvo padėję juos pinigus, liko be pinigų. O kamer buvo didžiausias politinis skandalas, kad premjeras Šleževičius savo indėlį atsiėmė. Jo, aš atsimenu. Jo. Žinodamas, kad... Jo, jisai, nu, tai jisai turi, tikrai žinojo, arba bent jau labai smarkiai, nu, tai tikriausiai premjeras gimato visą finansinę sistemą. Jisai atsiėmė, o žmonės liko be pinigų. Indėlininkai liko be šaibų. Ir aš atsimenu, kokia tai buvo iš tikrųjų katastrofiška situacija valstybėje. Tai šalia to, kad dar visi EBSV ir sekundės dar irgi buvo išliekusios vėlniom. Tai štai per šitą krizę, per 8, 9, 10 metų krizę, ne vienas bankas Lietuvoje nebankrutavo. Taip. Ir visi pinigai buvo išsaugoti. O tų pinigų buvo. 2009 metų rudenį 41 milijardas litų indėlių. Tiek privačių asmenų, tiek Lietuvos įmonių.
41 milijardą skandinavų bankai išsaugojo savininkam. Niekas nesiblaškė, jis jau netai buvo keliamos panikos dirbtinai. Bet tačiau iš tikrųjų visi, kas turėjo indėlius, niekas nieko neprarado. Tame tarpe ir jie labai laimėjo, tame tarpe ir aš laimėjau. Kada prasidėjo krizė, 8 metų pabaigoje, visi buvo masiškai šnekama, kad tuoj bus devalvuotas litas. Žmonės litais netikėjo. Čia seniai žinomas dalykas, dabar jau visi daug kas pamiršo, kai mes į eurozoną atėjom. Tačiau lietuviai litu visą laiką nepasitikėjo, nuo pat jo įvedimo dienos. Visados buvo įsivaizduojama, kad litas yra daug mažiau vertas, negu jis iš tikrųjų yra vertas. Pirmą kartą aš atsimenu, čia buvo dar iki to, kai litas buvo laisvas, tai yra Lietuvos bankas pats įreguliavo, jis nebuvo pririštas prie dolerio arba prie eurų. O čia buvo, kai popiežius važiavo 93 metais į Lietuvą. Mhm. Visi įsivaizdavo, kad plūstels čia užsieniečiai, nu, įkandint popiežių, atvež daug užsienio valiutos, litas vadinasi, dabar jau nesiminu, ar jie žaidė ant kilimo ar kritimo. Nieko neįvyko. Ir visi tie, kurie buvo įsivaizdavo, kad jie uždirbs ant pinigų keitimo to, du to pusiau privataus, išėjo velnio. Paskui, kada buvo jau, kai buvo siejamas litas su doleriu, viens prie keturių buvo. Visi visą laiką šnekėdavo, kad ai, čia tikrasis lito kursas turėtų būti kokie ne 4 litai už dolerį, kokie 6, 8 litai už dolerį. Mhm. Kada įvyko persėjimas, padarė krepšelį kartu su vokiška markė, staiga paaiškėjo, kad lito kursas tik smarkiai išaugo. Buvo 4 litai už dolerį, krito iki 2,7. Mhm. Ir jis verkė, kaip taip gali būti, nu kaip čia gali, kad litas taip smarkiai išaugo. Nu išaugo. Jame ir išaugo. Ne, tačiau žmonės to netikėjo, klausyk. Tu vat, kada paskutinį kartą mokėjai doleriais kokį stambų pirkinį, tarkim, namą, mašiną? Nes aš labai gerai atsimenu, kad, pavyzdžiui, 2000 metais aš pirkau muzikinį centrą Sony, aš už jį turėjau mokėti doleriais. Nes litų nepriminėjo už tokius dalykus. Mašinos ėjo tik tai doleriais. Arba markim vokiško. Taip. Tai yra, litas visados buvo žiūrimas tokia nepatikima valiuta, kadangi kas šita Lietuva, kas šita mūsų ekonomika, viskas toj subirės, mes čia labai blogai gyvenam, patys blogiausi Europoje. Prieš 2 metus čia ta Janutinė darė savo laidą apie bankus ir paskolas, kur ten bubutės verkėsi, kaip iš jų bankai blogiai atėmė visus butus, nes jos nesugebėjo išmokėti paskolų. Ir ten kažkoksai veikėjas išlindęs aiškino, kad mesgi patys blogiausi, mes blogiausiai gyvenam, mes blogiau už Rumuniją čia, mums meluoja, kad mes gerai gyvenam. Šis dalykas visą laiką buvo pompuojama. Ir tada, vadinasi, 2008 metais, kai iš tikrųjų bankai stabdo skolinimą, nes ekonomika krenta, tai yra sproksta deklaruojamo turto burbulas Lietuvoje. Aš buvau iš tų, kurie gavo paskolą ir šitas pastatas, kuriuo mes filmuojame, mano studija, buvo iš paskolos ir Svedas man davė pinigų. Aš buvau labai laimingas, labai pigiai pasistačiau, nes tu atsimeni, kaip krito būsto kainos ir kaip statybų kainos. Jo, žiauriai. Aš pasistačiau namo prie namo už kapeikas. Tai va, tai tu vadinasi irgi laimėjai rupužę. Taip. Tu peikis. Aš laimėjau, nes Svedas pasitikėjo manim, nepaisant to, kad žmonės tai, bankrutavo, nes asmeniai bankrutai. Tai yra paprastas dalykas, tai vat, žmonės niekaip nesupranta, vat, kodėl vienim supranti, davė supranti ir neužkėlė palūkono, kodėl kiti matėme. Tu žmonės mato pas ką yra cash flow. Mhm. Kas uždirba pinigus ir kas gražins paskolą, o kas neuždirba. Žmonės falsifikuodavo savo pajamas, kad gauti paskolas tada. Mhm. Aš atsiminu, kas dėdavosi, kai tai kiekviena, žinai, nežinau, siuvėja mėsgėja kioskininkė, tenai pasipaišydavo, kad pas ją paskolos yra, ten sukeldavo dirbtinai, žinai, kelis mėnesius. Nes, kiek berus, 3 mėnesių reikėdavo pajamas parodyti, žinai, aš kažkaip panašiai. Na, ir tada imdavo paskolą 100-150 tūkstančių litų. Kaip jos įsivaizdavo tą dalyką sugražinti? Kaip tie žmonės įsivaizdavo, iš ko jie gražins? Nu, aišku, buvo visuotinė psichozė. Mhm.